Sveiki, daug kas manęs klausia, kodėl TV3 darbuotojai taip myli TV3. Eime, aš jums parodysiu. Nes tik TV3-juose kiekvieną rytą pats Džiugas rūpinasi, kad kolegoms iš TV3 žinių ir TV3.lt visada užtektų kavos ir sumuštinių. Sveiki visi, kas šiandien nepusryčiavo? Andriu, matau, kad alkanas veidas. Ačiū. Prašau. Gražvidai, pasistiprink. Prieš darbo dieną, žinai, čia kaip svirnelytė, viena kampe ir tikrai sukūdus. Labas, dėkui už sumuštinį. Prašau, gero apetito. Nes tik TV3-juose pats X-faktoriaus teisėjas Samas, pasitelkęs visas gamtos jėgas ir jogą, įkvėpė mūsų darbuotojams sumanumo. Įkvėpt. Iškvėpt. Įkvėpt. Iškvėpt. Nes tik TV3 ofise per pietus kiekvieną dieną pati Audrė Kudavinė buhalterijoje kartu su kūrybos skyriumi dalinasi pačiais skaniausiais receptais. Dinara, tu nori pasakyti, kad šitose spurgose nėra jokio kalorijų? Audrė, tikrai taip. Nė gramo. Dinara, noriu paragauti. Fantastiškos spurgos. Nes TV3 po darbo lieka tik tai patys drąsiausi, kurie meta iššūkį, žaidžiant stalo futbolą pačiam Justinui Jankevičiui. Mes mylim TV3, nes čia kaip namuose. Čia?